Slenka plaukai? Beotebal. Pasitikėk vaisto gydomąją galę. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Mes niekada nesipykom su mano buvusiu vyru Giedriumi. Tiesiog, kad buvo tuštuma, kas yra dar baisiau. Degina iš vidaus, suka skrandį, pučia pilvą, skauda nugarą, tinsta kojos ir sproksta galva. O vidus tuščias, tuščias. Kiek energijos atima visą tai slėpti? Tu tą slėpiai? Mes eidavom už rankų susikabinę į renginius. Esi dviese, bet esi ne tai, kad vienas, bet labai vienas. Nori vilku kaukti, klykti, o kaip ir nelabai turi kur pasislėpti. Taip mano gyvenime atsirado štai ir važiavimas į vienuolyną pagyventi. O dabar naujasis širdies draugas? Šiltas, dėmesingas, gilus, tikras. Sveiki, mėlyjeji, čia laida Pasikalbėkim. Dėkoju visiems, kurie mus klausote, žiūrite ir esate ištikimi gerbėjai. Šiandien į mūsų jaukią studiją užsuko labai labai fainas žmogus, labai labai graži moteris, labai šilta ir manau, kad visi puikiai ją pažįstate, nes tai ilgametis televizijos veidas. Asta Stašaitytė. Labas, Asta. Labas, Renata. Aš turiu tau dovaną. Dovaną? Nuo pat pradžių? Mūsų laidos rėmėjas yra įsteigęs dovanų mano pašnekovams ir aš su malonumu noriu ją įteikti. Prašau, priimkite, tai yra dovana. O, klausimas, slenka plaukai. Taip, atsakymas. Na va. Kaip džiugu. Astule, iš tiesų, kaip tu dabar vat gyveni? Papasakok, kuo tu gyveni? Puikiai, gyvenu gražiu rudeniu, mano mėgstamiausias metų laikas, aš juo tampu ramesnė, vasarą ji man tokia su isterija šiek tiek asocijuojasi, kai visi nori išnaudoti tą kiekvieną saulėtą dieną, kai daug visko vyksta, toks judesys didelis, o ruduoju tokia pilnatvė, ramybė, gamtoje tiek daug spalvų, labai mėgstu, aš tą posakį pati kažkaip esu išradus tas ramus džiaugsmas, jis visai kitoks, nes ramybė daugam atrodo nuobodybė, o džiaugsmas tai jau krikštavimas, o štai kai sudedi ramų džiaugsmą, tai čia yra tokia vidinė šypsena visą dieną yra, bet tu neišsitaškęs, bet ir neliūdnas, tai toks, tokia labai gera būsena, tai taip ir gyvenu dabar. Ramiame džiaugsme, arba džiugioj ramybėj. Ir taip ir taip galima pasakyti. O kuo gyvenu? Kiekviena diena kitokia, todėl kad na, tiek mano, tiek tavo darbas na, nėra vienodų dienų iš viso. Ir yra tie intensyvesni kūrybiniai periodai, yra visiškai laisvos dienos. Tai kiekviena diena kaip atskira gyvenimą ir gyvenu. O kokie dabar tie kūrybiniai tavo projektai? Kūrybiniai projektai yra net du dabar, vienas televizinis čia Vilniuje, kitas televizinis Klaipėdoje, bet jie abu yra kūrimo dar iki stadijai. Pradžios etape, todėl tikrai nekalbėsiu, kad tai nebūtų pristatymas projektų. Tai tikiuosi, o gali kad bent šiek tiek užsiminti, Asta, taip. Su kuo čia susiję, žinai, bus? Taip, mano svajonė, kadangi mano muzikinė laida Viskas, mano amžiaus ir jaunesnė 10 metų žmonės, jau žinau, esu patikrinus maždaug kokia ta auditorija dar pamena, tai tikrai prisimena, tai yra ta kultinė, drąsiai sakau, muzikinė laida Viskas. Tikrai, taip, aš atsimenu. Tai ačiū, muzikinė laida Viskas, ir kadangi jai 30 metų šiemet, tai aš tiesiog pagalvau, kada, jeigu ne dabar. Ir tai jau kai kurių atlikėjų nebėra, jau iškeliavę anapilin. Tai norisi ją daryti kuo greičiau, kol dar turim ką kalbinti, ką prisiminti. Tai bus tokia truputėlė netgi retrospektyvinė, ar ne? Kaip gyvena, vat, pavyzdžiui, tie žmonės, kurie prieš 30 metų buvo žiauriai, stipriai, ryškus atlikėjai, ten grupės, ar ne? Ir per tuos metus aš pati įgijau pokalbių laidos patirties nemažai. O man ir labai įdomu išgirsti tuos žmonės po 25, pavyzdžiui, 30 metų, kaip keitėsi jų vertybės, kas jiems nutiko per gyvenimą, jų karjeroms, ką jie suprato jų karjeroms, kokių pamokų jie išmoko, kuo mes galim pasidalinti, būti savo ir žiūrovam naudingi su savo patirtimi jau. Tai man labai labai įdomu. Asta, tu daugybę metų dirbai televizijos eterį ir vat iš tiesų nuo muzikinių laidų vedėjus. 31. 31 metus, tai tikrai, čia žiauriai didelis laiko tarpas, ar ne, ir iš karjeros pusės žiūrint tikrai labai tokia, stiprus, žinai, toksai CV. Na, yra ką papasakoti. Jo, ir labai tokios, na, kaip čia pasakyti, ir gal net savotiškai ir skirtingos tos tavo laidos, kurias tu darėjai, ar ne, bet kalbant apie paskutinę laidą, tai buvo Duokim garo. Taip.
Kodėl tavęs ten neliko? Todėl, kad keitėsi šiek tiek formatas. Mano uždaviniai ten būtų kiti negu 3 metus iki to. Mhm. Ir iš mano pusės buvo kažkokių tokių pabūkštavimų. O po to atvirai ir prodiuseris pasakė, kad keičiasi formatas, norėtųsi keisti viską iš esmės ir mes labai labai gražiai apsikabinę, susijaudinę, atsisveikinom, tardami, kad iki greito. Kuo toliau, tuo mažiau aš planuoju ir reiškiu, kaip aš norėčiau. Todėl, kad norėk tu, ko nori, vis tiek bus taip, kaip aukštesnioji jėga sugalvos. Tai tiesiog stengiuosi skaityti ženklus, klausti savęs, ko aš tikrai noriu, nes, na, per prabanga yra šitam gyvenime veikti, ko kas nepatinka, vaikytis ten skatiko ar kažkaip. Na, norisi vis tiek daryti tai, ką darai iš širdies, su meile, kad džiugintų, kad pačiai būtų įdomu. Tai todėl ir taip atsargiau renkuosi. Mhm. Bet šiaip daug kas buvo nustebę, žinai, kai išgirdo, kad tu apskritai ne į tą projektą. Gal kažkaip taip nesitikėjo niekas. Tai ir man, kai paskambino prieš tos kelerius metus, prodiuseris pasakė, dabar atsisėsk. Aš tikrai atsisėdau namie ir sako, nes aš tau pasiūlysiu kai ką, dėl ko tu dabar turi atsisėsti. Aha. Man buvo pačiai labai netikėto, po to aš pagalvojau, irgi muzika, man pažįstama. Irgi reikia skalbinti, man irgi labai pažįstama. Tiesiog kitokia muzika, mėginam, sakau. Ir buvo, mano nuomonė buvo puikiai, man buvo įdomu. O jeigu man pačiai įdomu, aš visada žinau, kad atsiras žiūrovų, kam irgi bus įdomu. Na, nes nėra baisiau, kai vedėjų neįdomu. Tai tada kaip gali būti žiūrovų įdomu? Labai tas persiduoda. Taip. Nori taip, to ar nenori. Taip. Tavo tarpsinės laidoje yra kaip yra. Kaip tu atsimeni šitą etapą? Visų pirma, kaip labai, labai didelė praktika televizinė, ko gero tokių, na, žymiausių praktikų, viena žymiausių praktikų mano gyvenime. 10 pašnekovų būdavo studijoje ir visus juos suvaldyti, sumoderuoti tą pokalbį, palaikyti ritmą. Istorijas įsidėmėti, ten būdavo dideli krūviai ir fiziniai, nes daug pašnekovo per vieną dieną, daug laidų per vieną dieną ir psichologiniai. Yra buvę taip, kad aš po filmavimų įlipau į automobilį ir be jokios priežasties pratrūkau raudoti. Aš puikiai supratau, kad tai yra tiesiog jau persitempimas, emocinis persitempimas. Vidus turėjo išsiverkti, ne dėl konkrečios istorijos, tai dėl to, kad man labai savęs gaila, kad aš pavargau. Tiesiog aš atsisėdau prie vairo ir supratau, kad aš neparvairuosiu namo, neišleidusi to viso to garo, emocinio garo, kiek jo susikaupė, nes būdavo ir labai skaudžių istorijų. Tai be abejo. Tai iš tiesų, vat, tu įvairiausių patirčių ar neturi, bet iš principo tai nebuvo dalykai, kurie tave atgrasė nuo televizijos, tu nepavargai nuo jos. O ne, aš paverkiau 5–7 minutes automobilyje, nusišluoščiau servetėlę, nubėgusi tušą, parvažiavau namo, padariau valgyti, išsidušinau ir galvojau, nu kada vėl filmavimai? Tai žodžiu, tave veža, vis dar veža tas darbas televizijoje, tu nori jame būti ar ne. O darbas radijoj, vat niekada nesusigundi grįžti, buvo irgi fantastiški laikai. Aš ir esu. Ai, visi esi. Aš esu, aš turiu labai didelį džiaugsmą, aš savanoriauju krikščioniškam radijui, jis vadinasi XFM. O tai. Ir aš vedu laidą Mano vardas meilė. Savanorystė mane tikrai išmokė, na, prisimti absoliučiai pilną atsakomybę už tai, ką tu padarysi. Mhm. Negali apkaltinti redaktoriaus, kad prastus klausimus pasiūlė arba kažko nepadarė. Kažko nepadarė, dar kas nors kitas. Arba blogai laiką susitarė su pašnekovu. Viską absoliučiai pati pasidarai. Bet kam tau to reikia? Jau reikia. Tiesiog atėjo metas, kai aš tikrai šaukiausi, na, aš esu tikinti žmogus, tai aš kažkaip jau per maldą šaukiausi tokio kažko dar, ko nežinau, bet kad iš to šou verslo, kuriame be to, kad labai įdomu, pakankamai tuštybės yra ir blizgučių. Aš kažko šaukiausi, kur galėčiau, na, duoti kažką netlygintinai. Aš gal taip nesuformulavau netlygintinai, bet taip, tiesiog duoti, nelaukiant savo jokios naudos. Ir man davė, nėra atlygio, yra daug darbo, bet aš gaunu su kaupu. Kviečiuosi įdomius pašnekovus. Mhm, kurie turtina. Kurie turtina. Ir labai įdomus dalykai. Jeigu aš prieinu ir sakau, aš norėčiau pakviesti laidą, aš dar vis matau tokį, na, žvilgsnį. O kai pasakau, kad aš savanoriauju,
dar niekas neatsisakė. Aišku, savanorystė, jinai turi įvairias formas, ar ne, vieni rūpinasi beglobiais gyvūnais, ar ne, kiti rūpinasi kažkokiais kitais dalykais. Jeigu nuolat rūpinasi. Juk aš ir kitos savanoriaudavau, įvairios labdaros akcijos vienkartinės pravedu. Taip. Liusą didelį užsidedu, o kalėdos bus šventos, pravedžiau akciją. Pririnkau vaikų globos namam, nuvažiavau, paklausiau, ko konkrečiai reikia, kad nebūtų bet kokios prekės. Išvardinkit, ko reikia, supirkus netgi klozetų dangčius, pavyzdžiui, arba trūksta kreidelių. Labai konkrečių dalykų, ar ne, kad mano parama būtų reali. Kasmet nuvažiuoju vaikų globos namus, paklausiu, viską superku, nuvežu. O, padariau. Bet padarykite tai kiekvieną savaitę. Nuolatiningai. Nuolatinė, kaip į darbą. O, va čia yra reikalų. Čia yra reikalų. Ir prisipažįstu, ir aš ten esu padariusi didelių pertraukų. Prasme, aš neįveikiau dar pilnai savanorystės. Tenka kartais ir tam tikrais periodais pakartoti laidas, nes aš jų nespėjau paruošti eteriui. Būna ir taip. Aš tai iš tiesų, nežinau, kažkaip man atrodo, kad tu visą laiką tokia, žinai, buvai daugam optimistiška, pilna energijos, kvatoklė. Džiaugsmų, kvatoklė. Visada atrodo, pas ją yra gera nuotaika, kursas į priekį, nepasiduokim, žinai. Bet buvo turbūt laikas, kai tau labai skaudėjo ir buvo sunku. Koks Taip. Tas laikas? Po skyrybų? Prieš. Prieš. Maždaug 8 metus iki skyrybų man buvo sunkus. Tai Taip. Ilgas laiko tarpas? Taip. Per ilgas. Per ilgas. Jis paliko mane žymę. Dabar aš žinau, kad aš mažiau juokiuosi. Tiksliau mažai. Ir ko gero tai gali būti pasekmė to ilgo periodo, per kurį aš vis dar juokiausi, nors galbūt kartais jau ir pro ašaras, ir kad nieks tik nepamatytų. Bet paliūdėjau, supratusi, kad aš nebesu kvatoklė. O dabar, žinok, ne. Dabar vat, man patinka ta džiugi ramybė. Aš galvoju, na ir kas, pasikeitė mano įvaizdis, dabar jau aš nebesu ta, kur visa, iš visko juokiuosi. Aš juokiuosi, bet svarbiausia, vat, kaip sakiau, pradžioje mūsų pokalbio, ta vidinė šypsena visą dieną, nuo atsibudimo iki pat sapnų. Man jinai brangesnė, negu už tą tokį išsitaškantį, išsidraikantį kvatojimą, juokelių laidimą. Gal čia atėjo subranda, gal čia nėra pasekmė to gan sunkaus, ilgo skyrybų periodo, kurį mes labai ilgai slėpiam nuo visų, nes buvo tikrai labai ilgas procesas. Lyg ir girdėjau žodžius, pamėginam, dar, nes aš prašiau skyrybų, dar pamėginam, bet veiksmų kaip ir abu netlikom jokių, tai viskas ir užsitęsė. Nepavyko, mums nebepavyko ir manau, kad kur tik turiu eterį visur tą sakau, atsitikus pirmai krizei arba aplankius pirmai tuštumai, porai nereikia iš karto skirtis, tikrai ne, aš to neskatinu. Bet 3 metų, maždaug 3 metų mėginimo, jeigu jis iš vis yra pakankamai. 8 yra vis tik jau su didesnėm pasekmėm, kurių po to, kurių sunku atsikratyti. Tai yra jau su žyme, nes jau būna ir depresijos, jau 8 metai yra per daug. Tai užsitęsė, ar ne? Taip, gyventi tuštumoj, Renata, ta prasme, mes niekada nesipykom su mano buvusiu vyru Giedriumi. Ten jau pačių skyrybų metu, kai ten apie turtą, tarkim, buvo tokių nemalonių pokalbių. Bet mes šiaip niekada nesipykom. Niekada. Tiesiog, kad buvo tuštuma, kas yra dar baisiau. Visiškai, esi dviese, bet esi ne tai, kad vienas, bet labai vienas. Nori vilku kaukti, klykti, o kaip ir nelabai turi kur pasislėpti. Taip mano gyvenime atsirado štai ir važiavimas į vienuolyną pagyventi. Išsiverkti, išsikaukti, kur niekam tu neįdomi, ten televizijos žvaigždė. Tiesiog sustiprinti tikėjimo kelią ir kažkur pasislėpus išsiverkti. Aš esu, nežinau, gal kokias 4-5 paras verkus tiek bažnyčioj visų garsų tuščioj. Nu, kažkurgi turi žmogus pasislėpti, jeigu nėra kur. Namie negali vaikai, kiek jie gali tą mamą verkiančią matyti, na kiek. Artimųjų tėvelių neskaudinsi ir taip mato, kad kažkas negerai širdis plyšta. Tai ieškai tų erdvių. Tai va, tai tokioj tinka žodis, kančioj, taip ilgai gyventi niekam nepatariu. Pamėgino 2-3 metus, neišėjo
apsikabinkite ir skirstykite. Paleiskit vienas. Taip. Man iš tiesų žino, kas tas taigmena, kai tu pasakyji, kad tu paprašysi skirybų. Iš trečio karto. Nes šiaip netaip susitarėm. Aš paniškai bijojau teismo. Dabar man viskas atrodo visai kitaip. Aš dabar nieko nebijočiau, man atrodė dangus nugrius, kai pasaulis sužinos, kaip pergyvens tėvai ir vaikai. O kai išeisim iš teismo posėdžio, užpuls žurnalistai, man dabar taip juokinga. Na ir kas? Ir todėl aš labai prašiau taikos sutarties, ir todėl tai buvo prašymas. Ir vis atidėliojom, kol pagaliau pavyko. Tai vadinasi, kažkas visgi turėjo atsitikti, kad tu pajustum, jog jau yra tuštuma arba kad tu nori skirtis, ar ne? Tai kas tai yra? Tai yra jausmai, tai kurie išblėso, tai yra rutina. Ką tu vat pajutai, kad tu sakai, jog tau jau reikėjo prašyti skirybą? Tuštumą sudaro, manau, kad kratinys viso, ką tu išvardijai. Kas pirmas atsiranda? Ar dinksta drugeliai, kurių man visada reikia? Ar dinksta, kaip tu sakai, ar atsiranda rutina? Rutina su tokiu darbu, kaip mūsų abiejų, yra neįmanoma, nes vis tiek judesys visada namie ir nėra vienodų dienų, tos rutinos labai nedaug. Vaikų auklėjime mes abu labai jos mylim ir labai atsakingai tai žiūrėjom, tai čia nebuvo jokių... Tai kas pirma, ar dinksta jausmas, ar nebėra fizinės traukos, ar atsiranda trečias? Kas pirmas atsitiko, aš nežinau. Aš nežinau. Tiesiog atsibundi ir nenori dienos. Tuščia. Važiuoji namo ir nenori. Tai aš labai jautrus žmogus, aš labai emocionalus žmogus, galų gale. Aš esu meilės žmogus iš tikrųjų. Man, nu, aš negaliu. Ta prasme, tai tikrai geriau nieko, tada aš atviru žvilgsniu, atvira širdim vaikštau ir myliu pasaulį ir žvalgausi į kitas akis. Nereiškia, kad aš einu ir ten kadrinu. Kodėl bet ne? Aš tiesiog atvira pasauliu, ar ne? O dabar nei pakartas, nei paleistas. Visiška tuštuma namie, bet nieko naujo kurti. Ne tai, kad negali dėl to, kad yra santokos liudijimas ar santokos sakramentas, bet net nenori, neturi jėgų, neturi džiaugsmo gyvenimui. Tai neturi, kaip pats laiminga, nelaimingas, kaip tu gali iš vis kitą laimingų padaryti arba ieškoti. Tuštuma yra baisus dalykas. Greunantis vidinė tuštuma yra kur kas blogiau negu be kojos, pavyzdžiui. Mhm. Nebuvau be kojos. Padėk Dieve, kad taip ir neatsitiktų. Bet nu, vidinė tuštuma yra begalinis skausmas. Ta prasme, tai yra degina iš vidaus. Suka skrandi, pučia pilvą, skauda nugarą, tinsta kojos ir sproksta galva. O vidus tuščias. Mhm. Nieko negali duoti kitam. Pradeda labai sunku darytis dirbti. Kiek energijos atima visą tai slėpti? Tu tą slėpiai? Mes eidavom už rankų susikabinę į renginius. O dievulį. Nes man atrodė santokos sakramentas ir iš vis, na, aš prisiekiau ir skirtis niekaip, mes negalim. Ir po to aš jau tik ryžausi, kai mane įkalbėjo ir psichologas, ir psichiatras, ir dvasininkas. Aš ant jų dar supikau. Sakau, kaip jūs... Kunigė, jūs girdit, ką jūs kalbat? Nu, tu sako, nori į durnyną, tai gyvenk toliau. Todėl, kad žmogui emocionaliam pajusti tuštumą, tai yra, nu, tai yra labai blogai. Tai yra dvasinė liga, va. Ir taip galima įvardinti, ar ne? Taip, tai tampa, aš dvasiškai buvau visiškas ligonis. Mhm. O jinai pasireiškia dar vat, kažkokiais dalykais, žinai, be to, kad tu tau yra labai skauda ir fiziškai, ir emociškai, ar ne, ir tu, vat, sakai, važiavai į vienuolyną ir kreipėsi pagalbos, vat štai tas trikampis, ar ne, šitų specialistų, kuriuos tu pasakėjai, dvasios specialistai, sielos specialistai. Taip, ir psichologas, ir psichiatras, kuris jau įtarinėjo labai rimtą depresiją ir taip toliau. Tai kaip tai pasireiškia, pavyzdžiui, kad ryte negali iš vis pakelti rankos, sakai, ranka kilk, lipk iš lovos, negali. Nu, pasireiškia baisiais dalykais. Nemielas pasaulis tau yra. Tai įsivaizduok, kiek reikia jėgų, kad su vaikais džiugiai važiuoti į mokyklą, jos aprengti, gaminti, valgyti, arba į darbą. Dirbti, taip. Aš visą laiką kiekvieną žmogaus atsiverimą vertinu kaip dovaną.
Nes galbūt yra irgi ir moterų, ir vyrų, kurie gyvena kažkokiose labai panašiose situacijose ir kuriems surezonuos ir atlieps tai, kad tu kalbi. Aš tik todėl ir kalbu, Renata, kad galbūt kažkas atpažin save. Jeigu nors viena pora atpažin save ir pasiskaičiuos, kiek čia to laiko praėjo, ar verta, ar nebeverta, jeigu nors kokiam žmogui dabar neiš smalsumo tą pokalbį mūsų norisi žiūrėti, o todėl, kad tai gali būti naudinga jiems arba jų artimiesiams, tai aš tik todėl ir kalbu. Dėl ko man dar kalbėti? Viskas jau praeita. Taip. Išmelsta, atleista, savo ir kitiem. Nieko nebėra. Viskas yra, ta prasme, jokių blogų ženklų. Bet iš esmės, jeigu jūs sakai, jūs nesipykot, ar ne? Na, iš principo, jūs galima sakyti, kaip ir taikiai įsiskyrėt, ar ne? Ir jūs... Taip, mes su taikos, ta vadinama sutartimi. Ir iki šiol palaikot pačius santykius. Puikiai, apie vaikus mes kalbam viską, ką reikia. O daugiau temų mes ir neturim, apie ką dar mums kalbėti. O atsimenu labai gerai, kai nuvažiavom pas vaikų psichologą, psichiatrą ir išlipom iš vieno automobilio, jis taip stovėjo ant laiptų, sako, oho, per mano darbo praktiką, tokiu atveju lyg ir nepamenu. Mes atvažiavom pasikalbėti, kaip vaikam pranešti apie skyrybas. Mes pasiruošėm tam pokalbiui. Kaip vaikam pranešti. Ir mes atvažiavom kartu. Ir jis sako, oho. Tai štai, mes taip ir skiriamės, Renata, tarp mūsų tuštuma, bet mes brandų žmonės atsakingi už vaikus. Tai va taip ir reikia daryti. Reikia labai atsakingai. Reikia iš jūs pamiršti save. Jeigu tėveliai skiriasi, turi pamiršti save ir galvoti tik apie vaikus. Ir vat būtent, jeigu tu nesijauti savyje galintis tai padaryti, nežinai ar ne būdų, bijai, nesijauti tvirtas, tai vat būtent tikrai ieškoti pagalbos. Ar literatūros, ar specialistų, taip. Nepertraukinėt vienas kito, netaisyti. Tai kaip saugiai jautėsi vaikai, jeigu mes jiem pranešam apie skirybas, bet mes vienas su kitu kalbam gražiai, nepertraukinėm ir nesakom nesąmonės kalbi. Ta prasme, kalbam tais pačiais žodžiais abu, todėl kad mes taip susitarėm. Mes kalbėsim taip ir ne kitaip. Ir viskas. Bet dabar oficialiai tu esi laisva moteris. Taip. Ir kaip? Nu, vat kaip ta laisvė? Puiku laisvė, iš ties puiku. O gal nebe laisva asta, gal aš nežinau. Aš turiu širdies draugą, taip. O, aš turiu prašau. Širdies draugą, taip, taip. Bet ta laisvė yra tikrai saldi. Nu taip, naujas etapas, absoliučiai naujas etapas. Vėl viskas, na, ta prasme, iš pradžių jaukinausi tą gyvenimą vienumoj, nes vaikučiai gyvendavo dvi savaitės, pasėti dvi savaitės pas mane. Po to kažkoks, aišku, prabudo noras flirtuoti, su kažko eiti pasimatymą, kažką sutikti. Vėl pasaulis toks įdomus, kaip viena psichologija, ne man, bet kitai mano pažįstamai patarė daryti pratimą. Patinka, nepatinka, patinka, nepatinka. Aš pradėjau taip žiūrėti gatvėje. Toks savotiškas tinderis, ar ne? Ir tinderinės buvus, bet įdomu. Patinka, nepatinka, patinka, nepatinka. Pradedi matyti kitus. Aišku, kad įdomu. Aišku, kad įdomu. O dabar naujasis širdies draugas. O! Paslaptis, ponas tikrai, paslaptis. Tikrai paslaptis ir ne ponas, o nuostabus, šiltas, dėmesingas, gilus, tikras. Jisai iš šou pasaulio? Ne. Bet tu jautiesi laiminga su šituo žmogumi? Labai laiminga, labai saugi. Kaip ir turi būti su tikru žmogumi. Ir viduje yra dabar pilnatvė, ar ne? Ir tie drugeliai. Kaip tik tą žodį ir pasakiau jam vakar. Wow, kaip gražu. Ar tu galvoji dar vat kada nors, pavyzdžiui, apie tokį dalyką, kad vat štai ryštumės dar kartą tekėti? Dabar pirma reakcija buvo, ne? Po to, kodėl? Nežinau, negalvojau. Nežinau, negalvojau. Jeigu tai būtų abipusis noras arba tam kitam žmogui to labai tai būtų svarbu, taip, negalvojau visai. Visiškai apie tai negalvojau, ne. Kol kas tas visiškai kitas etapas, mėgaujasi tai santykiais, kokie yra dabar. Man, gal, žinai, svarbiausia paklausti vaikų. Kaip jau, ką manot? Aha. Patinka? Tai čia svarbiausia. O ten tuoktis, nesituokti, tai dabar mano berniukam 20 ir 18. Mes tai turim suaugusius pokalbius. Aš apie jų gyvenimus išklausau, va taip, va, jie va taip klausosi, ką aš pasakoju apie savo asmeninį gyvenimą. Ir džiaugiasi dėl tave. Taip, džiaugiasi tikrai dėl manęs. Mes labai gražiai bendraujam. Nubėga tie metai. Gyvatės. Gyvatės, ar ne? Ir pati vat prieš metus, man atrodo, atšventi labai tokį big jubiliejų. Jau šiemet bus žiemą 52. Ar kažkaip vat
tas vat amžius? Niekaip. Niekaip nekala? Niekaip. O kaip čia tau taip dabar vat pavyksta? Smalsumas. Man labai smalsu, kas manęs šiandien laukia. Mhm. Ir taip kiekvieną dieną. Kas šiandien? Eisiu šiandien pas Renatą. Kaip įdomu. Eisiu vakarį į filmą. Kaip įdomu. O kas dar yra tarpuose? Kaip įdomu. Ir taip aš kažkokiu atsitokiu smalsumo požiūriu, kas man šiandien paruošta po dieną ir tada kažkaip negalvoju apie metus. Mhm. Taip prasme, išgyvenu kiekvieną dieną su labai maksimaliai dideliu smalsumu ir džiaugsmu. Jeigu kas įvyksta negero, tai aš irgi priemu kaip pamoką. Kažko šiandien turėjau išmokti, reiškia. Nes jeigu visos geros dienos nieko nesimokintume. Tai va taip. O dėl tų metų, bet man smalsu, kokia aš būsiu sena. Šitai. Mhm. Ar tu kalbi apie išvaizdą ar apie savo tą tokį apie vidinį kraitį? Išvaizdą, na taip, nemeluosiu. Kartais būna tas toks, na, odos keitimasis, pavyzdžiui, mhm. ar ne, jis nėra malonus. Bet ir vėl tada aš pagalvoju. Man, aš atsimenu dar laidos viskas laikais, reiškia 20 kelių metų, aš atsimenu svajojau sukurti muzikinį klipą, kuriame vaidintų vien senukai. Man buvo taip gražu ir tada tas rankos ir aukšlėtos, tas veidas, kuriame visas gyvenimas matosi. Taip. Ir tada aš pagalvojau, Asta, o tai kodėl tau negražu dabar va, tos jau kitokios rankos, jau tokios vyresnės rankos arba raukšlės? Ir ką tau Asta atsakė? Tai reiškia, kad tai yra požiūrio klausimas, kodėl tu žiūrėjai kitus ir tavo akis sakė, kokia graži senatvė. Kažkaip svarbu išmokti, priimti tam tikrus dalykus, ar be abejo. Prisijaukinti. Tikrai, Renata, aš nesu jau čia tokia nušvitusi, kad dabar aš žiūriu į save, į savo jau kai kurias net ir vystančias, negražu žodis, bet nu tikrai mhm. turpo truptelį, jeigu netonizuoji, labai intensyviai nesportuoji. Per kelis mėnesius jis vėl taip tas kūnas pliu, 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 pliu. Ir nesakau, kad mane taip jau ima ir džiugina. Nu, tai be abejo. Ir nesakau, kad aš kartais nebūna, kad nesupavydėčiau pamačiusi jauną, jeigu jos vidus gražus ir jis dar išoriškai labai gražiai, man būna. Tai. Bet tada aš garsiai balsu padarau tokį pratimą, aš pasakau, kokia graži ta jaunystė. Ir taip pasakau, žinau, kad nuskambėjo tetiškai, tetutiškai, bet bent jau sąžiningai pasidžiaugiu už tą jaunystę, kad tą pavydą greitai transformuoti į pasidžiaugimą, kad tai nebūtų pavydas. Tikrai, mm-hmm. kokia graži ta jaunystė. Ir tada prisimenu ir savo jaunystę, kur aš nėra buvę, kad aš savo patikčiau. Aš savo pradėjau patikti, tik pagimdžiusi du vaikus. Oho. Mano kūnas staiga tapo prasmingas, aš jam staiga atleidau jo netobulumus, ir pradėjau nebekompleksuoti, būti nuoga prieš vyrą, pavyzdžiui, mhm. ar kažkokio kitokioje situacijoje. Iki to aš buvau kompleksų maišas. Nes ne manekenė, nes nu, visa netobula. Ir čia taip pati buvo įsikūrus. Aš visą jaunystę nejau prie jūros, nes baisu su maudymosi kostimėliu. Dabar man taip juokinga. Taip. Taip, bet tai buvo. Tai kaip tu prie jūros maudydavais? Nu, tiesiog greit išsimaudai ir apsirengi. Šitaip. Taip. Bet tai, kad tu buvai labai gražios figūros, taip. Aš nesuprantu. Dabar aš taip pat manau, bet tada man atrodė kitaip. Bet tai va, tai jeigu mane aplanko kažkoks nerimas dėl senstančio kūno, tai sakau, aš pasidžiaugiu, kokia graži jaunystė ir tiesiog, nu, pagalvoju, kad, nu, privalau, kaip tu sakai, negalima sakyti reikia. Aš bet pastiprinsiu, aš privalau prisijaukinti tą kūną, kokiam etapeis, koks bebūtų. Ir viskas. Mhm. Ko negaliu pakeisti, negaliu pakeisti. Tavo vaikai jau suaugė, jie pradeda irgi savo naujas gyvenimą. Etapas. Taip. Vienas jau studijuoja, kitas kitą metą išlieks. O kaip va šitą dalyką įveikiai kaip mama? Kiti labai sunkiai išgyvena tą vaikų suaugimą, atsiskyrimą, tą tuštėjančio lizdo sindromą, žinai. Toks dar yra dalykas, kai vis mažiau tavęs reikia tam tikrose dalykuose, kur tu labai buvai pripratus, kad tarsi ir esi tik tu gali vat kažką padaryti. Mm. Kontroliuoti situaciją? Pavyzdžiui. Kadangi mes su buvusiu vyru susitarėm, kad vaikai gyvens po dvi savaitės pas vieną, pas kitą po skirybų, atsirado dveji namai, tai aš atsimenu vienintelį tą labai sunkų išgyvenimą, kai jie pirmą kartą išsikraustė pas tėtį ir aš dabar turėsiu būti dvi savaitės viena. Tai tada aš padariau klaidą. Aš jau į vieno kambarį uoščiau kvapus ir patalinę ir daiktus. Ir į kito kambarį.
ir viena, 5 kambariuose, 2 savaitės, ką aš veiksiu, bet ačiū Dievui, aš supratau, kad darau klaidą. Tas savigaila, graudulys, ašaros kapsi, kaip aš čia jų nematysiu 2 savaitės, bet aš labai gudriai, aš greit nusipirkau kelionę, nes nebuvo filmavimų ir išlėkiau į kelionę pasiėmusi draugę. Antrą kartą dar buvo irgi taip gan skausminga, tada aš vėl išlėkiau 1 savaitę ir 10 dienų, o po to man pradėjo patikti, todėl kad aš galiu būti intensyviai gera mama, kasdien 3 patiekalai, visko, ko šiaip visus metus taip neiškentėtum, bet tik 2 savaitės, nes po to nieko nereikia 2 savaitės, turiu salotų, kokį gūžį, šaldytuvę, man daugiau nieko nereikia, aš tokia visai daržovinė, Ir man pradėjo patikti visai tas ritmas tokio gyvenimo. Tai dabar, kai Emilis išvažiavo ir jo kambarys ištuštėjo, išvažiavo studijuoti, man nebebuvo. Aš buvau išmokusi. Aš buvau išmokusi būti. Taip būti. Ir kai Emilis šiemet nuvažiavęs jau 2 metus į Olandiją, vyresnysis nesusirado būsto, kur gyventi ir kelias savaitės gyveno hosteliuose, aš sakau, Emili, mažutė, kaip aš tau galiu padėti, aš čia namie sėdžiu jaukiai, o tu ten iš hostelio į hostelį. Ir Emilis atsakė, mama sako, bet aš tą patį jau repetavau šitiek metų, kai kraušiausi kas 2 savaitės. Opa, nežinau, ar tai buvo priekaištas, ne. Jis kaip faktą, kaip lyna pasakė. Man sako, yra visiškai normalu iš hostelio eiti. Kad iš šitoj būseno jau jaučiasi įprastai. Kraustytis yra įprasta. Jo. Taip, kad kiekviena bėda ar diskomfortas, kaip tada būdavo kraustytis vaikam diskomfortas kas 2 savaitės. Po to padarėm kas 3. Pasirodo, turi ir pliusų. Atėjo diena gyvenime, kai jeigu jis būtų iš mamytės, lizdelio ir tevelio išvažiavęs, ir jam kiekvieną dieną reikia visą mantą į kuprinę susikrauti į paskaitas, nes nežino, kokiam hostelėje šią naktį nakvos, tai jam būtų trauma. O dabar jis sako, man visai įdomu, man visai fun, o be to aš prie to pripratęs. Viskas yra pamoka. Kas nemalonu, viskas yra pamoka, kuri kažkada pravers. Mhm. Kartais nepatogus dalykai netikėtai padovanoja labai gražių dovanų, ar tikrai, ne? Tikrai. Tai vat tas, žinai, išėjimas, kaip sakoma, na, jau čia tokia klišė tapus, išėjimas iš komforto zonos, kodėl nereikia to bijoti, dėl to, kad, na, turbūt ir vertintum tą komfortą ir suprastum, kaip elgtis, jeigu staiga atsidurtum tam diskomforte, ar ne? Mes niekada nežinom, Renata, niekada nežinom, ką viena ar kita nepatogi, skausminga, sudėtinga, kartais atrodo neišgyvenama situacija, mes niekada nežinom, kodėl jis mums skirta. Ar mes turim kažką išmokti, ar mums to tai pravers ateity, ar mums ruošiama didesnė dovana, jeigu mes pakelsim šitą. Mes niekada nežinom, kodėl tai vyksta. Ir dažniausia, atsisukę atgal, mes suprantam, kodėl tai įvyko. O kodėl įvyko tavo pamokos ir patirtis? Įvairūs atsakymai, na pavyzdžiui, 14 ir 17 metų aš 2 kartus baisiai nukraujavau. Man yra net pripilta ne mano kraujo grupės kraujo, todėl kad jau aš mirinėjau, pavyzdžiui, ar ne? Na, tėvam ir man tuo metu atrodė pasaulio pabaiga. Bet jeigu to nebūtų buvę, aš būčiau tikrai išvažiavus studijuoti į Vilnių. Dėl ligos manęs neišleido tėveliai į Vilnių, nes medikai nepatarė. Ir aš niekada nebūčiau tapus televizijos vaiku. Tai lėmė mano gyvenimą. Aš likau studijuoti Klaipėdui, kad valgyčiau mamos gamintą maistą, kad negyvenčiau bendrabutyje, kad negyvenčiau studentiško gyvenimo. Ir būtent Klaipėdoje mane pakvietė į televiziją. Ir aš, kai pagalvojau apie tai, aš galvoju, nu bet ir su humoru jausmu tu dievulį. Tai reikia vaiką vos nenužudyti, kad pasirodo jam lemti visą profesinį likimą, visą gyvenimą. Man padovanojo tokį nuostabų gyvenimą. Aš nežinau, kas man būtų buvę Vilniuje. Taip, kas man būtų buvę. Nežinai. Bet ką man sakyti, o vat kaip įdomu, kas būtų buvę. Aš geriau pasižiūriu, ką aš gavau už tai dovanų. Už tai, kad sirgau, kad gulėjau ligoninėse, kad prisikankinau. Aš dovanų gavau va tokį prizą už tai, kad nebambėjau, sveikau, stiprėjau, vis tiek buvau optimistė. Ir mokiausi Klaipėdui ir ten mane pastebėjo ir pakvietė į televiziją. Aš gavau didžiulę dovaną. Štai tau pasakojimas. Ir kiekviena situacija turi. Tikrai tam tikri dalykai turbūt ateina neveltui ir čia turbūt vėlgi kiekvienas mes laikom savotiškus egzaminus, kaip mes įveikiam, ar ne, tas kažkokias tai kliūtis, kažkokius išbandymus, iššūkius. Ir aš vat kažkaip galvoju, kad tu esi labai sėkmingas pavyzdys tų visokių iššūkių įveikimų. Ar pati taip apie save galvoji? Aišku, kad taip. Jau sėkmė didžiulė, kad aš gimiau.
O visa kita toliau, kas yra ta sėkmė? Na, tai prasme, nu, tai jau kas sakė, kad bus lengva? Na, ar yra nors vienas likimas? Na, taip yra labai sudaužytų likimo, ar ne? Yra. Bet nu, kažkodėl jiems taip ir duota. Ir jeigu žmogus turi vidinę šviesą, ar tai būtų tikėjimas, ar tai tiesiog labai tvirtas stuburas, vertybės. Jeigu jis turi vertybės galvoje, jisai vis tiek prisikapsto iki atsakymų, kodėl jam toks sudaužytas likimas. Ir tada galbūt patiria tokį džiaugsmą mažose dalykuose, kurio mes išpaikinti jau nesugebam patirti net gavę, nežinau, olimpiadoj medalį arba laimėję loterijoje milijoną. Galbūt tiem sudaužytiem likimam duota begalinė dovana džiaugtis mažmožiais. Dėl to labai įdomu gyventi. Ir tu nori gyventi, ir tu myli gyvenimą, ir tau viskas yra gerai. Labai. Labai. Tikrai man viskas yra labai gerai. Aš labai myliu gyvenimą, labai myliu gyventi. Aš labai myliu žmonės. Man tikrai labai patinka žmonės. Mano didžiausias hobis. Būti su žmonėm, jiems duoti ir iš jų imti, ar ne? Toks taip, bet labai gražus ratas. Ir taip keičiasi. Kartais aš galiu duoti ir jaučiu, kad galiu duoti ir dalinu, o yra periodas, kai imu ir nebesigėdiju prašyti. Ir kažkada čia draugė taip gražiai pasakė man, jinai kai ką man labai gero davė, aš ten visaip dėkoju, sako, baig tu dėkoti, čia dividendai. Geras dalykas, iš tiesų. Aš turiu tokį tradicinį jau dabar susiformavusi dalyką. Visada paklausiu žmogaus, ko jisai nori savo palinkėti. Tai ko Asta nori šiandien savo palinkėti? Labai dviejų svarbių savo dalykų. Sveikatos, kas būtų lygybės ženklas vidinė ramybė, kad ji liktų ilgam ir kad būčiau sveika. Ir televizinių projektų. O ką norėtum palinkėti mūsų žiūrovėms, moterims? Moterims aš linkiu, kas man buvo labai sunkiai suprantama, vis tik prisikapstyti iki kas tai yra meilė sau. Vienu metu visos taip apie tai kalbėjo, tai tapo tai banalu nuvalkėto, kad aš net labai stūmiau tą sampratą. Man nieks neįdomu, kas ant bangos, kas madinga. Bet prisikapščius, kas ta tikroji meilė sau ir kaip ją atskirti nuo egoizmo, nuo paikybės, nuo puikybės, na, ta prasme, kad nebūt savimila, nebūt egoista, nebūt paika, nebūt tuščia, kas yra ta tikroji vidinė graži meilė sau, be kurios, kaip dabar suprantu, negali iki galo ir kito pamilti. Tas savęs priėmimas absoliučiai kokie esi, tokie esi, aišku, pasiliekant galimybę keisti, ką noriu keisti. Tai va, gal aš linkiu tikrosios meilės sau, tikros tokios nuoširdžios. Aš esu tau labai dėkinga, aš priimu tai kaip dovaną ir labai džiaugiuosi, kad suteikė man galimybę šitą dovaną įteikti ir pasikalbėkim žiūrovams.